Best for Soil vermikompostas - praktinė informacija. Sveiki, mano vardas yra Alfredas Grandas. Šis Best for Soil vaizdo įrašas supažindina su vermikomposto gamyba ir jo panaudojimu. Vaizdo įrašo pabaigoje rasite papildomos informacijos šia tema. Būtinai pažiūrėkite ir kitus Best for Soil vaizdo įrašus susijusius su kompostu ir sveiko dirvožemio temomis. Kompostas yra produktas, kuris susidaro, kai aerobinėmis sąlygomis mikroorganizmai suskaido organinę medžiagą. Priklausomai nuo kompostavimo metodo, apimčių, gamybos intensyvumo ir naudojamos žaliavos, gali būti pagaminamas didelis asortimentas įvairių komposto rūšių. Vermikompostas yra pats natūraliausias kompostavimo procesas. Tai apima dirvos paviršiuje gyvenančius sliekus, tokius kaip Eisenija fetida. Šiame procese labai svarbu palaikyti ne aukštesnę kaip 35 laipsnių Celsijaus temperatūrą, nes priešingų atvejų sliekai gali žūti. Vermikompostas pasižymi didžiausią mikroorganizmų įvairovę ir laikomas veiksmingu kai kuriems patogenams slopinti. Tačiau jis nenaikina piktžolių sėklų. Todėl užsiimant pramoninę komposto gamybą, rekomenduojama gaminti ir termofilinį kompostą, ir vermikompostą. Dėl unikalių vermikomposto savybių jis dažniausiai nenaudojamas kaip kompostas ir neskleidžiamas dideliais kiekiais laukuose. Be mikroorganizmų įvairovės vermikompostas turi gerokai didesnį augalams prieinamų maistinių medžiagų kiekį. Be to, vermikomposte yra didelis kiekis fitohormonų, tokių kaip auksinas, giberelinas ir citokininas. Vermikompostas pasižymi ne tik aukštesnę kokybę nei termofiliniu būdu pagamintas kompostas, bet ir jo gamyba yra sudėtingesnė bei brangesnė. Todėl vermikompostas dažniau yra naudojamas didelės vertės pasėliuose, tokiuose kaip įvairių augalų rūšių daigynuose, sodininkystėje, daržininkystėje ar net golfo aikštynuose. Augalininkystėje vermikompostas ar iš jo pagamintas ekstraktas gali būti naudojamas sėklų apvėlimui arba pasėlių purškimui. Normos yra labai mažos, prasidedančios nuo 1 litro vienam hektarui. Daugumoje ES valstybių narių beveik nėra jokių vermikomposto gamybą reglamentuojančių įstatymų. Vermikompostą gaminant patalpose nereikia bijoti dėl išmetamų teršalų, pavyzdžiui, skleidžiamo kvapo ar skysčių nuotėkio. Kai kuriuose ES valstybėse narėse vermikompostas yra reglamentuojamas kaip trąša, o ne kompostas. Skirtingai nuo termofilinio kompostavimo, vermikompostui nėra jokių reikalavimų dėl minimalaus tūrio. Didžioji dalis žaliavos, kuri bus naudojama vermikomposto gamybai, turi praeiti 2 etapus. Pirmasis etapas – tai termofilinė stadija, kurios metu sunaikinamos piktžolių sėklos ir galimi augalų ar žmonių patogenai. Antrame etape suskaidoma pirminė žaliava, tolygiai sumaišoma, suminkštinama ir stabilizuojama, nes priešingų atvejų dėl staiga pakilusios temperatūros vermikomposto gamybos metu gali žūti sliekai. Galvijų, arklių ar ožkų mėšlas yra puiki žaliava vermikomposto gamybai. Jeigu bus atliekamas žaliavos termofilinis procesas, tai pradinė žaliava gali būti ir įvairesnė. Į vermikompostą dedamų medžiagų anglies ir azoto santykis turėtų būti 25:1. Sliekų optimalus produktyvumas galimas tik esant labai ribotoms aplinkos sąlygoms, todėl gamybos procesas turėtų būti reguliariai stebimas ir kontroliuojamas. Optimali temperatūra yra nuo 15 iki 30 laipsnių Celsijaus, o sliekų išgyvenamumo riba yra nuo 0 iki 40 laipsnių Celsijaus. Pageidautinas drėgnumas turėtų būti tarp 60 ir 80%. Į vermikompostą nuolat turi patekti deguonis, todėl kompostuojama medžiaga turi turėti gerą fizikinę struktūrą. pH turėtų būti tarp 5-8, o druskų lygis neturi būti per aukštas. Profesionali vermikomposto gamyba vykdoma ištisus metus. Jei dėl vietos klimatinių sąlygų negalima gaminti žiemą, tai gamybą galima vykdyti tam tikslui pritaikytose patalpose. Labai svarbu nuolat stebėti gaminamo komposto kokybę. Mes taip pat parengėme Best for Soil vaizdo įrašą šia tema. Kiekvienoje ES valstybėje narėje vermikomposto panaudojimo taisyklės yra skirtingos.
Paprastai vermikompostas laikomas kompostu ar trąša. Kiekvienam naudojimui gali būti taikomos skirtingos taisyklės. Todėl komposto gamintojas turi užtikrinti, kad yra laikomasi nustatytų reglamentų. Vermikompostas dėl savo unikalių savybių gali būti naudojamas ne tik kaip trąša, bet ir mažais kiekiais. Komposto ekstraktas gali būti naudojamas sėkloms apvelti, purškimui ant augalų lapų arba tiesiog išpurškint jį ant dirvožemio. Vermikompostą taip pat galima įterpti susėjamąją, panaudoti kaip priemonę dirvožemio substrato pagerinimui arba kaip stimuliatorių vynogynų ar sodų sodinimui. Kokybiško komposto gamybos procesas reikalauja daug žinių ir patirties. Jei norite gauti daugiau informacijos apie kompostą, būtinai apsilankykite Best for Soil svetainėje, kur galėsite rasti papildomos informacijos.